gera, kai kažkas pasirūpina būtimi. Surask savo būties pagalbininką novastar.lt. Tik dabar pasinaudok nuolaidomis visai namų technikai. Tvarka būtyje, tvarka gyvenime. Elektronikos parduotuvė novastar.lt. Labas, aš jau seniai sapnuose neskraidęs Timūras. Pasilgau jūsų. Šiandien tiek žinių apie 33-ąją karo Ukrainoje parą, Lietuvos narystės NATO sukakti, Vilo Smito išsišokimų pažymėta Oskarų ceremonija ir gilėjančius rusų ekonominius vargus. Beje, pabaigoje bus ir linksmasis gyvūniko video. Jau 33 paras Rusija žudo žmonės Ukrainoje. Jau 33 dienas kenčia patys ir kankina kitus. Taigi naujienos iš fronto. Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis vakar davė interviu Rusijos leidiniams Medūza, Komersant ir Dožd. Šis interviu jau uždraustas Rusijoje, nes, na, Rusijoje viskas anksčiau ar vėliau yra uždraudžiama. Zelenskis pakartojo, kad bet kokie derybiniai sprendimai turės būti pačių ukrainiečių patvirtinti referendume. Tačiau pridėjo, kad... Никогда не засчитает результаты этого референдума, если на территории страны находятся войска или вооруженные незаконные формирования или законные формирования другого государства без какого-либо фундамента юридического. Na, aš nesu moteris, bet kai Zelenskis kalba, nu žinokit, aš tikrai jam kažką jaučiu. Nu tikrai. Nežinau, kur dar. Kalbėdamas apie derybą su Rusija, Zelenskis sakė, kad apie Maskvos viešai išdėstytus reikalavimus denacifikuoti ir demilitarizuoti Ukrainą jau net nėra diskutuojama. Taigi rašistams pagrįsti savo nesąmonės darosi vis sunkiau. Bet ką nors tikrai sugalvos. Net nebejoju, jie ten fantazuoja virš 100 metų. Kalbant apie derybas, buvo planuota, kad šiandien turėjo prasidėti dar vienas 3 dienų ilgumo Ukrainos ir Rusijos delegacijų derybų raundas. Planuota, kad jis vyks Turkijoje ir šį kartą jau formatu akis į akį. Kaip Rusija dar sugeba į akis ukrainiečiam žiūrėti, aš nesuprantu. Nepaisant derybų, Rusija naktį tęsė puolimus. Galingi sprogimai aidėjo Lutske, Charkive, Žitomire ir Rivnyje. Charkivo srityje rusų kariai apšaudė civilių automobilį. Žuvo šeima. Anot pranešimų, Lutske pataikyta į degalų saugyklą. Taip pat orko kariuomenė vėl apšaudė Černihivą, Nižno priemestį Černihivo srityje ir Rubižinę. Tačiau čia yra niekis palyginus su padėtimi pietinėme Mariupolyje. Ten tebėra įstrigę 160 tūkstančių žmonių. Kadangi rusų moralė žema, nes jie neturi tiek karių, kad galėtų šturmuoti miestus, jie jos apsupa, tada badu marino žmonės, o miestą tiesiog laipsniškai sulygina artilerija. І потом будете уже штурмовать? Да, конечно. Как известно, есть данные, остались ли в ВСУ, именно военнослужащие украинской армии? Mariupolio meras sako, kad žmonių evakuacijai paruošti 26 autobusai, tačiau Rusijos pajėgos nesutinka užtikrinti jų saugaus judėjimo. Rusai toliau aiškina, kad dirba chirurgiškai. Tik reikia suprasti, kad tas chirurgas yra sušalęs, nemiegojęs, neėdęs, girtas ir demotivuotas. Todėl ta jų chirurgija yra raketinė. Na čia kaip danties traukimas įsikandus dinamito lazdelę. Va čia va taip. Artimiausių metų būtent tokio polimo iš orkų pusės tikimasi labiausiai. Remiantis naujų Kievo skaičiavimų, labiausiai išvokta pasaulio kariuomenė Ukrainoje per vieną mėnesį padarė daugiau nei 63 milijardų dolerių žalos infrastruktūrai. Tai čia tik infrastruktūrai, o šią sumą mokės ir dar negimė rusų vaikai. Nors pagal tai, ką rusų karių motinos kalba jiems telefonu, kažin ar rusams rūpi jų vaikai. Pabaigai įkvepianti Zelenskio frazė apie mėšliną Rusijos kariuomenės galę ir aukas. O čia ruskiai zašli su savo mošiu, jis tarp savsiem, okolo 20 tūkstančių pagybšių. Vot. Su visai savo mošiu. Ani, izvinite, mė, nevašli vnutr Kyivą. Slavo Ukrainė! Ar žinot, kodėl šiandien premjerė lankė Pabradėje įsikūrusius karius, tarnaujančius NATO prieš akinių pajėgų batalione? Rytoj minėsime jau 18-asias savo narystės NATO metinės. Valio! Atsimenu, kai man buvo 18, oi, dar litai buvo, paksas premjeras buvo, ne, nepatiko man mano pilnametystė. Premjera minėjo, kad NATO yra... Pagrindinis mūsų gynybos ramstis, tikrai galime jaustis saugus. Ingrida neaplenkė karo Ukrainoje temos. Skerdikui ir svetimų krauju apsipilti mėgstančiam putleriui naujų epitetų nedalino, nes juk visi ir taip žino, kas jis yra. Na, politinėje bendruomenėje yra labai mažai žmonių, kurie galėtų pavadinti Putiną kokiu nors civilizuotu lyderiu.
ir kuo nors kitu, negu karo nusikaltėliu. Šimonytė parodė ir sugebėjimą į situaciją žvelgti savikritiškai. Ji pripažino, kad gyventojus pasiekia per mažai informacijos apie pasirengimą grėsmėms. Tai žinoma, kad čia turim ką tobulinti ir tobulinsim, bet manau, kad dabar pagrindinis dalykas yra, jog išliktumėm visi ramus, išliktumėm visi susitelkę. Lietuvos kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys irgi džiaugiasi mūsų narystę alijanse. O įstojom tam, kad Lietuva būtų kaip nieko saugi. Tai buvo istorinė pamoka, kad būnant neutraliais mes neužtikrinsime Lietuvos saugumą arba labai sudėtinga būtų užtikrinti Lietuvos saugumą. Anot Rupšio, Rusijos grėsmė mums yra nuolatinė ir ateity gal net stiprės. Tačiau šiuo metu, žinant kaip stipriai Ukrainoje strigo okupantų pajėgos, ataka sausumos pajėgomis yra mažai tikėtina. Ir tai yra tik dar vienas priminimas, kad ukrainiečiai savo žemėje kariauja ne tik už savo tėvynę, bet ir už Europos ramybę. O kaip atskleidžia apklausos, ginti Lietuvą eitų ne tik mūsų ar NATO kariuomenės pajėgos, bet ir paprasti lietuviai. 52% respondentų ginklu gintų Lietuvą, jei ją užpultų Rusija. 27% jungtųsi prie pasipriešinimo tik be ginklo. Tačiau apie 20% sakė, kad tikrai arba greičiausiai Lietuvos ginti nestotų. 20% negintų. Nu visai daug. Tik tai vat ką jie darytų? Pasitikti su vaišėm eitų? O gal čia pagaliau matome, kiek mūsų laisvos šalies piliečių tuos ruskinius kanalo žiūrėjo ir tiki Rusijos didybė. Na, šitie jau turbūt nugalėti, tai amžina atils jų ten dušelėms. Nepaisant to, Rupšys sako, kad žmonių ryštas motyvuoja karius, o pasiryžusiems ginklų ginti Lietuvą visada galioja kvietimas prisijungti prie Lietuvos kariuomenės. Tikrai lengviau bus šalį ginti ginklu, jei moki jo naudotis. Na, o jei esate jaunuolis ir savo noriu prisijungti nenorit, gali būti, kad būsit pašauktas. Siūloma keliais šimtais didinti į karinę tarnybą kviečiamų jaunuolių skaičių. Anot KAMO, dabartinis skaičius neatitinka kariuomenės poreikių ir neleidžia lankščiai planuoti bei užtikrinti savo laiko dalinių komplektavimo iš šauktinių karių. Tai jei draugams prie alaus ar šiaip komentaruose kažkur mėgstat pasigirti, kaip tą Lietuvą gintumėt, metas tai įrodyt. Kariuomeniai tavęs reikia. O jei baisu, pažiūrėk į ukrainiečių pavyzdį. Nėra ko bijoti. Los Andželė jau 94 kartą išdalintos Oskarų statulėlės. Tikriausiai vienas didžiausių nusivylimų ištiko kino juosta The Power of the Dog, kuri buvo nominuota net 12 nominacijų, tačiau apdovanojimą nuskynė tik vieną. Jis skirtas geriausią metų režisierę pripažintai Jane Campion. Tuo tarpu Denio Vilnevo kopą pelnė net 6 apdovanojimus, nei vienas nebuvo iš pagrindinių kategorijų. Trims statulėlėms nominuotas filmas Skoda apie kurčiųjų šeimą ir jų muzikalę girdinčią dukrą. Visas tris ir laimėjo, tarp kurių geriausio metų filmo pripažinimas. Šiame ceremonija ypatinga ir tuo, kad į Oskarus sugrįžo vedėjai. Šiame taip pat pirmas kartas, kai apdovanojimus veda 3 moterys. Štai ir paaiškėjo, kiek moterų reikia vieno vyro darbui nudirbti. Gerai, kol jūs dabar pykstate ant manęs su šitą jokelį, dar pasakysiu, kad tai ne vienintelis atnaujinimas. 8 statulėlės buvo įteiktos dar prieš prasidedant pagrindinį transliacijai, tam, kad renginio trukmė išliktų standartinė, o žmonėms būtų nenobodu. O nuobodu tikrai nebuvo. Įteikti apdaunojimą už geriausią dokumentinį filmą iš jas komikas Kirsas Rokas darė tai, ką daro komikai. Nu jokavo. O už tai pakliuvo į... nemalonė situacija. Kaip taikinį Rokas pasirinko aktoriaus Vilo Smito žmoną, Jada Pinkett Smith. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see you. Alright? It's that was a nice one, okay. Komikas pašėpė jos šukuosiną. Smith buvo priversta nusiskusti plaukus dėl ligos. Nors iš pradžių šis juokelis Vilą prajuokino, situacija gana greitai radikaliai pasikeitė. Oh, wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Dar įvyko trumpas frazių apsikeitimas. Get my name out your fucking mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? Ir visą šį konfliktą puikiausiai apibūdino pats Krisas. That was a greatest night in the history of television. Okay. Beje, Smitas sulaukė ir apdovanojimo, ne už smūgį, o už geriausią vaidybą. Memu tapęs aktorius, geriausio aktoriaus kategorijoje laimėjo suvaidinęs filme King Richard.
Atsiimdamas apdovanojimą, Smitas atsiprašė už savo elgesį. Tiesa, neatsiprašė paties Kriso. I want to apologize to the Academy. I want to apologize to all my fellow nominees. Tačiau renginys ir jo svečiai skiria laiko ne tik šiam konfliktui, bet ir karui Ukrainoje. Mažiau, bet vis tiek skiria. Įpusėjus ceremonijai apie karą buvo pasisakiusi tik aktorė Mila Kunis, kuri draugė su vyru Ashtonu Kutcheriu savo gimtinėje surinko daugiau kaip 30 milijonų JAV dolerių paramą. Taip pat jos kalbos metu ekrane buvo matoma žinutė, kad Akademija palaiko Ukrainą. Svečių palaikymas matėsi ir jų aprangoje ant raudono kilimo. Ar Akademija galėjo padaryti daugiau? Tikriausiai galėjo. Ar gerai, kad padarė bent tiek? Manau, kad ne. Tai primena formalų dabar va tą vokišką rūpestį Ukrainai. O ką apie šią ceremoniją manote jūs? Parašykit komentaruose. Rusijai buvo labai smagu vaidinti kietą šalį, marozinti, fleksinti savo botoksinius raumenukus, kol neatėjo sankcijos. Dabar tos sankcijos pradeda duoti vaisių. Tik nesupraskite tiesiogiai, Rusijoje niekas negauna vaisių. Na, bent jau už pigį tikrai niekas negauna. Kitus mokyti gyventi mėgstančioje Rusijoje sparčiai brangsta maisto produktai. Praėjus mėnesį nuo sukelto karo, cukraus kaina vidutiniškai išaugo 14%. Antra labiausiai brangstanti maisto prekė yra svogūnai. Jie pabrango beveik 14%. To žmonės negalės įpirkti svogūnų, na bet progų paverkti tikrai bus. Pavyzdžiui, žiūrint į svogūnų kainas. Sauskelnės pabrango beveik 4,5%, juodoji arbata 4%, tualetinis popierius 3%, pavyzdžiui, pietinėme Krasnodaro mieste pagrindiniai maisto produktai dabar kainuoja nuo 10 iki 20% brangiau. Tokias kainas lemia susilpnėjęs rublis. Rublio kurso kritimą lemia karas, o karas savo ruoštų susilpnėjęs Putino protas. Taigi rusai turi mokytis gyventi be socialinės medijos, kelionių, užsienio valiutos, cukraus ir net spausdintuvų popieriaus. Rimtai, jis nepabrango, o tiesiog baigėsi. Skaičiuojame, kad dabar vienas A4 formato lapas Rusijoje kainuoja brangiau nei rubliai, kuriais už tą lapą yra mokama. Ministro pirmininko pavaduotoja Viktorija Abramčenko ramina, kad Rusija visiškai apsirūpina cukrumi bei grikiais ir ragina gyventojus paniškai nepirkti to, ko trūksta. Tuo tarp Rusijoje vyksta naujo tipo varžybos pavadinimu Kiekvienas už save. Blitz naujienos. Ukrainos žvalgyba paskelbė Europoje veikiančių 100 įtariamų Rusijos federalinės saugumo tarnybos agentų sąrašą. Jame taip pat yra viena su Lietuva siejama pavardė. Nurodoma, kad su FSB bendradarbiauja Anastasija Ručkina, kurios gyvenamoji vieta registruota Klaipėdoje. Paviešinti 620 numanomų agentų vardai. Informacija apie darbo vietą, registracijos adresai ir pasų duomenis. Vilniaus apylinkės teismas imasi per sausio įvykius žuvusiųjų artimųjų vardu pateikto civilinio ieškinio dėl Michailo Gorbačiovo atsakomybės. Apie tai pranešė 15 min remdamasis vienu iš ieškovų Robertu Povilaičiu. Jis per sovietų agresiją neteko tėvo. Pagrindinis Rusijos nepriklausomas laikraštis Novoja Gazeta paskelbė stabdantis leidybą iki Maskvos karinių veiksmų Ukrainoje pabaigos. Jie gavo dar vieną įspėjimą iš Roskomnadzor. Pagrindinis laikraščio redaktorius pernai pelnė Nobelio taikos premiją. Lietuva pateikė prašymą atidaryti prekybinę atstovybę Taivano sostinėje Taipėjoje. Pranešama, kad Taivano užsienio reikalų ministerija Lietuvos prašymą gavo šeštadienį ir nurodė, kad suteiks šaliai visą būtiną pagalbą. Draugai, primenu, kad šiandien komentaruose vertinam Oskarų dėmesį Ukrainai. Pakankamai čia buvo, per daug, o gal per mažai. Parašykit. O čia tik eilinis priminimas, kad paplūdimių sezonas jau čia pat. Kai kas, skirtingai nei tu, jau pradėjo ruoštis. Rytoj čia bus Silvija, šiandien tiek žinių. Iki.